Jūsų dėmesį į GNTV eteryje informacinė laida naujienos. Sveiki ir kviečiame žiūrėti. Zarasų lengvaatlečių laukia geri laikai. Rekonstruojamas Pauliaus Širvio progimnazijos sporto aikštynas bus vienintelis Zarasuose, kuriame galės sportuoti ne tik lengvaatlečiai, bet ir mokyklos, sporto ir visa miesto bendruomenė. Tokio sporto objekto Zarasuose nebuvo ir pasak rajono vadovų labai reikėjo. Zarasų Pauliaus Širvio progimnazijos aikštynė atliekami rekonstrukcijos darbai. Pasak Zarasų rajono mero, tvarkomas visai miesto visuomeniai labai svarbus objektas. Pirmoji eilė tai yra mūsų moksleiviai, kurie mokosi Širvio progimnazijoje ir be abejo mūsų šalia yra sporto centras, tai yra taip pat vėlgi sporto centro jaunimas ir be abejo suaugę žmonės, kur vykdo klubinę veiklą, turime įvairių sporto šakų ir šiaip žmonės, kurie aktyviai norėtų sportuoti, būtent geroje aplinkoje. Tai būtent sutvarkytas bus žiedinis bėgimo takas, futbolo aikštynas, krepšinio aikštynas, tinklinio aikštynas ir bus sėdimos vietos. Pasak mero, tokio objekto Zarasuose labai trūko. Kol kas mieste yra vienas sutvarkytas sporto aikštynas šalia Ąžuolo gimnazijos. Deja, ten sudarytos sąlygos mankštintis, o štai lengvosios atletikos sportininkai neturėjo net žiedinio bėgimo tako. Tad dabar bus patenkintas ne tik bendruomenės poreikis turėti sutvarkytą ir modernų sporto aikštyną, bet ir atsiras galimybė vystyti sporto turizmą. Sportininkai atvykę pamatė tokią dangą, tikrai jie galės kompleksiškai reiškia sportuoti. Mokykloje turime sporto centrą, ten galėtų taip pat yra kvalifikuotos sporto salės ir ten galėtų taip pat sportuoti. Trečias aukštas sporto centro flygelyje iš projekto taip pat bus daromos miegomosios zonos, tai mes turėtume reiškia, apie 70 dar papildomai miegamųjų zonų, kur ten galėtų taip pat vasarą vykti mokykloje stovyklos. Dėl to ten pat žmonės ir ar vaikai, ar sportininkai galėtų miegoti, valgykloje valgyti, sporto salėse sportuoti ir stadione taip pat sportuoti. Tai va čia miegam, čia valgom, čia sportuojam. Kur labiausiai reikia, sakykime, sportininkam, kurie vykdo stovyklas. Zarasų Pauliaus Širvio progimnazijos sporto aikštynas po rekonstrukcijos darbų bus pritaikytas visuomenės poreikiams, tad zarasiškiai ir miesto svečiai jame galės lankytis kada panorėja. Meras patikino, kad tvorų čia nebus, tačiau saugumas ir apsauga bus užtikrinti. Sporto aikštyno tvarkymo darbai kainuos virš pusės milijono eurų, juos planuojama baigti iki kitų metų vidurio. Pirmą kartą Panevėžio kolegijoje vyksta unikali akcija, kviečianti bendruomeninių vaikų globos namų auklėtiniams padovanoti kalėdinių papuošimų. Nors akcija inicijuoja studentai, dovanoti šventinę nuotaiką likimo nuskriaustiems vaikams gali visi gyventojai. Panevėžio kolegijos centrinių rūmų vestibiulyje stovi studentų rankomis kurta šventiškai puošta dėžė. Nors joje yra kalėdinių papuošimų, pastarieji čia sudėti ne dėl to, kad būtų iškabinti kolegijoje. Tai socialinio darbo studijų programos studentų inicijuota akcija, kurios metu surinkti kalėdiniai žaislai ir papuošimai per šventes džiugins bendruomeninių vaikų globos namų gyventojus. Socialinio darbo studijų programos studentai yra be galo aktyvūs. Ir jie ir tokie savanoriaujantis ir labai imantis iniciatyvos. Ir iš tikrųjų dabar Panevėžyje, kai vyksta vaiko globos reforma, jie tiesiog sužinojo, kad naujai steigiamiem nedideliem vaikų globos namam, kur socialinių paslaugų centras vykdo decentralizaciją ir perka nedidelius butus. Ir ten vaikai po keletą eina gyventi kaip šeimoje. Ir tiesiog artėja kalėdos, artėja labai gražus metas. Ir vaikai tikrai norės pasipuošti eglutę, o kadangi jie yra naujakuriai, tai vat studentam ir kilo tokia mintis, pasitarus su socialinių paslaugų centru, tiesiog organizuoti tokią akciją Panevėžio kolegijoje. Ir parinkti kalėdinių žaislių eglutę. Vaikiukai išsikrausto į namus, jie eglutę gaus, joms padovanos, o žaisliukų kraičio jie neturi, nenusineša į namus. Tai mes sugalvojom, kad jie turėtų kuo pasipuošti tą eglutę, kad reikia surinkti žaisliukus, su kuriais jie galės tai padaryti.
idėja kilo kalbant su dėstytoja, jinai prasitarė, kad va, vaikai būtent gaus tą eglutę, bet žaisliukų neturės. Tai mums ir kyla ta mintis, kad kodėl nesurinkus kolegijai žaisliukų, nesurinkus tokios akcijos. Tokia šventinių žaisliukų rinkimo akcija Panevėžio kolegijoje suorganizuota pirmą kartą. Tiesa, jau pirmąją dieną iki vidurdienio centriniuose rūmuose pastatyta dėžė kone užsipildė, nes kolegijos bendruomenė į akciją įsijungė netikėtai aktyviai. Aktyviai renkam iš tikrųjų žaisliukus, nes kolegijos studentai, administracija, dėstytojai labai irgi yra susižavėję šitą akciją. Tai manom, kad per tas 2 savaitės, kai akcija vyks, kad mes surinksim labai daug žaisliukų. Anot organizatorių, vaikams padovanoti kalėdinių papuošimų gali ne tik kolegijos, bet ir visa miesto bendruomenė. Tai padaryti paprasta, žaisliukus, girliandas ar kitus šventinius atributus galima palikti specialiose pažymėtose dėžėse, esančiose Panevėžio kolegijos 1 bei 7 korpuso vestibiuliuose. Akcija vyks iki gruodžio 1-osios. Ir dar apie vieną gražią jaunimo akciją. KTU Panevėžio technologijų ir verslo fakulteto studentai nusprendė baigti studentų savaitės renginius, apkabindami visą miestą. Tam buvo pasirinkti minkšti meškučiai, gyventojus džiuginę iš pat ankstyvo ryto. Vieną ankstų rytą į darbą skubančios panevėžiečius autobusų stotelėje pasitiko įspūdingo dydžio minkšti meškučiai. Negana tuo, meškinai draugiškai kone kiekvieną išlipant jį apkabino, davė sausainį, rinkėjo geros nuotaikos ir būdino žolelių arbata. Šiandien mes dalinam apskabinimus, kadangi šiandien tarptautinė studentų diena ir mes dar minim apskabinimų dieną. Tai stengiamės visam panevėžiui duoti kuo daugiau šilumos ir aišku paskanėsta. Anot studentų šventinių dienų metu KTU Panevėžio technologijų ir verslo fakultete meškučiai pasirodo jau ne pirmą kartą, tad tai tampa kone miesto studentų simboliu. O ir gyventojams šie minkšti personažai dažniausiai sukelia tik geras emocijas. Iš pradžių reakcijos buvo labai įdomios, bet visi tikrai apskabina, visiems labai įdomu, kas čia vyksta. Ir tikrai dar ne vienas žmogus mūsų neatstumė. Nebent spėjo pabėgti, kol nematėm. Visiems labai patinka, visi noriai apsikabina su meškiukais ir smagu. Iš pat ankstaus ryto ruošiamės, rengiamės, turim arbatų, turim sausainių ir būtent čia tokia šilta akcija padaryta. KTU Panevėžio fakulteto meškučiai džiugino ne tik ryte į darbą skubančius panevėžiečius, bet ir aplankė miesto savivaldybę, kurioje taipogi apkabino ir patį miesto merą. Apsilankė keliose parduotuvėse, mokykloje ir kitose įstaigose. Panevėžio Lietkabelis namuose nusileido Kauno Žalgiriui 70-66. Po tokiu rezultatu pasibaigusių rungtynių kauniečiai gali vadintis vienvaldžiais LKL lyderiais ir džiaugtis jau 9 pergalę iš eilės. Lietkabeliui tai buvo pirmasis šio sezono pralaimėjimas namuose. Užfiksuotos rungtynių akimirkos ir emocijos vaizdo pasakojime. When I look into your eyes, I wanna breathe you in to get me high. Crawl into the space inside your mind. Just leave me there, leave me there. Now you got me wanting more. I felt religion with you on the floor. The holy word that I've been waiting for. Baby, stay with me, stay with me. We don't have to wait all night to know if this is really love. We don't have to wait all night, 'cause I will feel you in my fight. In my dust that gets me stoned. You're the hallelujah on my throne.
Tiek naujienų paruošėme jums šį kartą. Ačiū žiūrėjusiems. Neužmirškite, kad mus galite sekti ir socialiniame tinkle Facebook, GAN TV, HD televizija paskyroje. Tai tiek ir iki kitų susitikimų.